emocijos labai įdomios, kada tu turi plus 10 minutę 20, tai viskas rungtynės laimėtos. Bet vat, kažkaip Patrikas pasikaršiavo. Sustumė ten tą Janavičių, buvo ten, nebuvo, flopas, ne flopas, nu, čia tegu istorija dabar, istorija tegu sprendžia, bet po to gauti techninę tuo pačiu, būnant žaidėjų, tokia karšta galva, nu, kalbėsim apie tai, tai truputėlį taip išprovokavo jį, nu, tikrai, tai negeras momentas buvo. Nu, aišku, 6 baudas pramestai yra prabanga, tai tokia, nu, aš nesakau, kad ten specialiai prametė Hebra ar kas, nu, gal biškį tokio gavau feedbacko, gale gal reikės daugiau. Bet netikėjau, Vycka, Lekas, tai mūsų vieni geriausių, sakykime, baudų metikų. Gavosi, kaip gavosi, tai va tokia santropa. Bet šiaip rungtynės buvo palyginus labai įdomios, labai geros krepšinio požiūriu. Geros, pirmą pusę mes ten užpirmavom, gavom kažkokias tai tyčinės, nemokam subauduoti vidurį ir jie grįžo po truputį į rungtynės. Buvo nusinių situacijų, nenaudojom taip, kaip reikia, jie po truputėlį grįžo. Paskui antrojo pusė, aišku, tai perėjom tiek jie, tiek mes į tą naglesnę, agresyvesnę gynybą, neleidom lengvai nei jie, nei mes ten pelnyti taškų. Nu, gale mums pavyko nulaužti juos, bet sakau, kaip sakau, galą taip sužaidėm, nu, ta prasme, taip nepataikyti. Bet pergalė yra pergalė. Trečia prieš Klaipėdą, sakyčiau, yra neblogai, nes rimta komanda. Rimtas treneris, rimta komanda. Pakalbėkim trenerį apie dramblį kambaryje. Žiūrovai pasitiko jų šiandieną labai aiškiai. Trenerį ar dar nelaikas? Nors kažkuria prasme, kaip jūs suprato tą žinutę, nes jinai skamba dviprasmiškai. Kaip jūs supratot, kam dar nelaikas? Tai natūralu galbūt pasitraukimui ar dar kažkam. Bet aš tik tai šitoj vietoj nesiplėsiu per daug, aš tik pasakysiu, kad mūsų fanai patys geriausi Lietuvoje ir aš džiaugiuosi, kad jie mus palaiko. O reikšti savo nuomonę kažkam kažkaip kaip pasirodo, tai yra normalu, mes nesam Rusija, turim dabar labai gerą pavyzdėlį šalia, kada yra draudžiama ir viskas, tai yra demokratija, kažkas išreiškia savo nuomonę, aš žinau, kur vedu komandą. Aš žinau, kad šitą komandą, tai mes galbūt slystelėjom tam karaliaus Mindaugo, čia, bet aš kaip ir minėjau, nieks mums neliepė prieš sezoną būti ketveriukiai arba ten, kaip sakant, būtinai turėti medalius, taip, praeitais metais medaliai, šiais metais galbūt nepavyko, bet nu, mes nesikartosiu, daviau ir interviu. Tai kažkaip, nu, žmonės gali galvoti ir aš juos labai gerbiu ir sakau, patys geriausi fanai ir ačiū jiems už palaikymą. Fanai turbūt reaguoja į tą pastarąją atkarpą iki šių rungtynių, ar ne? Galima tik įsivaizduoti, kokia būtų liūdna jų reakcija, jeigu šiandien būtų pralaimėta, bet pergalė buvo jums kaip oras reikalinga. Bet iki šių rungtynių per 13 pastarųjų mačų buvo tik tai 3 pergalės, įskaitant ir taurės varžybas. Tai greičiausiai tai buvo sirgalių. Jo, tai aš sakau, viskas normali reakcija. Normali reakcija, pasakymas, aš nesakau, kad mes labai gerą žaidimą demonstruojam. Bet reikia priimti domen, kad mes neturim povelnių, mes neturim centro pozicijos. Mes neturim jo nuo pradžios sezono, kada Mindaugas išvažiavo. Nu, neturim jo. Nu, ką dabar daryti? Nu, imsim dabar, nenoriu sakyti bileką, bet nu, imsim, kad turėti. Nes, nu, vat, šiandien Rokas vėl 4 gauna, nu, kol kas mūsų Norbė, netempia to lygelio, reikia būti atviriems. Čia ne treneris, bet mes neturim to žmogaus. Čia yra kertinė figūra. Ir mes žaidžiam be 5 numerio, nežinau, beveik visą sezoną. Tai yra sudėtingoje situacijoje, mes esam šitoje vietoje, tikrai. Bet, nu, vis tiek jas spręsim. Tai aš žinau, kodėl tie dalykai nesim. Kodėl praeitais metais mes čia užsihaipinom ir varėm, čia visiems fainai, viskas gerai, ir finalinis ketvirtas, ir trečia net vieta KMT, o šiais metais to neturim ir visiems tik atrodo šakės čia viskas. Aš nepasikeičiau, dirbu nuoširdžiai, žinau. Tai mano širdie šitas krepšinis. Taip, aš visko nepadarau, bet visi nepadaro. Žiūrėkit, Žalgiris paskutinė komanda nugalėjo pirmą komandą. Taip, aš sutinku, kad mes nuo Prienų gavom. Taip, tai buvo labai skaudu. Taip, tai buvo lygiai taip pat. Bet tokių dalykų įvyksta. Aš manau, čia yra ne sprintas, o tai yra stajeris. Tai yra ilgas distancijos bėgimas. Čia klausimas, kaip tu išvairuosi, kaip tu suvaldysi savo komandą ir ką tu padarysi. Jeigu mes darysim tokius ėjimus, tai aš nežinau, čia pusę LKL tada trenerių turėtų dabar jau nebedirbti pagal visą tą požiūrį.
pagal tokį greitą požiūrį, bet kažkaip tai žmonės nu, pasitikė tais dalykais. Ir aš visai nebijau tos atsakomybės po šiams. Aš kaip sakau, ir gerai, tegu rašo, tai čia tegu būna ta demokratija Lietuvoje. Ir Utenoju, juolab, ir aš ją skatinsiu. O treneri, jeigu nuoširdžiai, ar klubo prezidentas Žydrūnas Urbonas po pastarosios atkarpos atleistų trenerį su tokiu rezultatu, žinoma, ar ne? Žinoma, aš manau, jeigu šiandien būtumėm... Jūs save atleistumėt... Ne, mes turim valdybą, mes turim labai aišku organą, kurie prižiūri tokius dalykus, kaip ir kiekvienam klube. Bet aš tik pasitikslinsiu, tai kaip klubo žaidė pastaruoju metu, jūs atleistumėt trenerį? Matot, labai Šarūnas Jasikevičius gerai pasakė. Reikia turėti pagarbą, truputėlį pagarbos reikia. Kažkaip praeitais metais ant rankų nešiojo, šiais metais, nu gerai, vienos rungtynės buvo su Šiauliais. Taip, atėjom, aš vėl nesikartosiu, kokios būklės mes atėjom, kokie jie. Taip, po to ta psichologinė tokia mūsų dobelė ir visa kita, kaip sakau, ir be didelio žmogaus žaidimas, tai tikrai nepriduoda mums tos ramybės, jėgos ir taip, kaip turim atrodyti. Bet tai va, tai mes neturim šiek tiek tos kantrybės ir pagarbos. Mes labai greitai, lietuviai, nu, mes greitai suvarom. Labai greit viską pamirštum. Bet, nežinau, čia klausimas dabar šitoje vietoje, kažkaip ne vietoje, kol kas viskas. Nu, jis aktualus, nes žiūrovai iškėlė plakatą, tai mes turim jiems kažką atsakyti. Manau, kad mes pakankamai apie jį apkalbėjom. Taip, taip. Grįžtant prie rungtynių, tai kaip ir pastebėjot, absoliutus amerikietiški kalneliai vyko. Bet komanda, atrodo, bent jau rungtynių pradžioje rodė energiją, kokios kurį laiką nebuvo. Čia reakcija į ką? Į plakatą, į tai, kas vyko prienuose prieš tai, aišku, ar į plakatą, pokalbus? Aišku, į plakatą, be abejo, čia sureagavo į plakatą. Tai požiūris yra. Nu, mes išėjom su prienais nu, tuo požiūriu. Nu, mes vis tiek daug kas įsivaizduoja, kad mes čia super, super komanda ir labai gerai. Aš, kaip sakau, čia gali Žalgiris galvoti, kad jie yra super komanda. Ir kad jie yra gerai, ir jie gali sau leisti atsipalaiduoti. Kitos aš nemanau. Nu, gal Rytas šiek tiek Panevėžys. Nu, ten visi kiti ir mes negalim šitaip išeiti, kai buvom išėję prie. Šiandien buvo visai kitas atsinešimas ir rungtynės. Tiesiog paprastas atsakymas. Tai, nu, ir aš dėkingas vyrams, kad jie tą padarė, kad jie suprato. Nes negalim tokiu požiūriu išeiti. Kad čia, nu, kaip nors gale, gal kaip nors. Nu, vat būna gale, kad ir nepaina. Aš dar dėl to vidurio polėjo trūkumo suprantu, bet šį vakarą Jucikas greit gavo dvi asmeninės pražangas, ten pradžioje iš visų žaidė tik 8 minutės, paskui ir trečia polime buvo, atrodo, antram kelinį. Tai turėjot pranašumą, man atrodo, priekinį liniją šį vakarą? Kaip nekeista, turėjom turėti, nes Benas Griciūnas liktai toks liaunesnis, liktai silpnesnis didelis žmogus. Tai blogiausiai metantis baudas žmogus meta mums šiandien iš 12-9 vidutinius metimus. Nu, tai Roka, aš suprantu, jis gavo 3 pražangas greitas, bet nu, aš nesuprantu kitų mūsų kito didelio, kuris nu, tiesiog netrenkė jam per rankas metimo metu, tiesiog leisdavo, nu, žinau, kad bičiuliai, draugai, gal, nežinau, gal leido viens kitą mes. Dainius Adomaitis pastebėjo, kad teisėjai prarado rungtynių kontrolę, bet sakė, tai ne priekaištas, tai tiesiog labiau pastebėjimas. Jūs atkreipėte į tai dėmesį? Jo, tokių įdomių momentų buvo. Aš negaliu sakyti, kad jie prarado kontrolę, bet nu, aš matau, manau, metimo metu kontaktus turėtų fiksuoti. Tai čia aš iš savo pusės. Aš irgi nebuvau patenkintas labai ten, sakykime, situacijom tokiom, kur. Bet, nu, ką aš dabar čia pradėsiu. Gal Dainiui atrodo taip. Galbūt buvo jo pusė, aš nežinau. Dabar sunku pasakyti, reikia žiūrėti video iš naujo, kur ten iš tikrųjų gal kažkur kažką jie praleido Klaipėdą, bet aš tikrai mačiau, kad ir mūsų pusė buvo. Nebuvo aš patenkintas. Labai. Nu ir visai pabaigai, tai sugrįžo Gintautas Matulis, laukėt pastiprinimo, greičiausiai, kad jisai vienokio ir kitokio būdu kažkada tai atsiras komandai. Kokia dabar matot Juventus komandą po šito laimėjimo? Koks jums portretas piešiasi? Kiek šitos komandos Po visų sukrėtimų bendras vaizdas turėtų keistis. Nes jūs sakėt, kad jūs žinot, kur šitą komandą vedat. Man labai įdomu, kokiam dabar jinai kelyje ir kur dabar už rankutės jūs ją kurioje vietoje turit pasiėmęs. Jeigu mums didelis žmogus pridės to, ko mes norime, o tai reikia kamuoliai, jėga po krepšiu, kontrolė baudos aikštelės, tas žmogus pagelbės
mūsų Rokui, sakykime, po krepšių, dabar neblogai demonstruojančiam formą, nors šiandien nu, tiek prametė vėlgi galėjo išėti ten su 20 taškų, kaip ir prieš tai rungtynės. Bet tai aš manau, mes būsim pajėgus kautis dėl ketverto. Toks tikslas, koks ir buvo mūsų prieš sezoną. Kautis dėl ketverto. Nebūti ketverto, o kautis dėl ketverto. Tai yra realybė tokia ir aš manau, kad ją kelia daugelis klubų, tai ir kurie yra šalia mūsų kartu su mumis, tai ir mes būsim pajėgus dėl to. Aš manau, pirmiausiai tai su pergalė Utena, trenerį ir visą komandą. Tokios dviejopos mintys. Pirmiausiai, kad dalykai, apie kuriuos kalbėjom prieš rungtynes ir didelį akcentą dėjom, ką norim kaip iš jų atimti, mes paprasčiausiai to nepadarėm. Tiksliau padarėm per daug klaidų gynybai. Jeigu mes nu, tą paprastą dalyką, kurį buvo labai didelis akcentas, norim atimti iš Delnikaičio ir Gecevičiaus jų tritaškius, bet jie abu kartu įmetė iš 8-6 tritaškius. Tai čia jau yra mūsų jau klaida. Ir buvo vienas iš tų pagrindinių dalykų mano. Nes tai yra tai taškai, kuriuos tu norėjome atimti, nes visie, jie kaip komanda, kiti žaidėjai, jie 16-4 metai tritaškius, jie 8-6. Kitas dalykas, manau, vienu metu visiškai buvo betvarkė aikštelė, už kurią yra atsakingi teisėjai. Tai buvo paleistos visiškai rungtynės, toks nesusipratimas žaidėjai, abi pusės, ta prasme, buvo tokio, nežinau, mes nesupratom, jie nesuprato, kas vyksta, tokia buvo gavus toks balaganas aikštelė. Tai norėtųsi vis tiek, nu, teisėjai yra, mes turim Lietuvoje gerus teisėjus, aš manau, tikrai gero lygio teisėjus. Jurgis yra vienas geriausių teisėjų. Tai manau, čia ne kritika teisėjams, aš manau, čia tik tai šiaip tokio, nu, tokio norėjimas irgi. Mums svarbu, mes važiuojame, mes ruošiamės, treniruojamės, mums irgi norisi to, kad tai rimtai būtų žiūrima. Tik tai tiek, čia jokių būdų aš ne dėl teisėjų mes pralaimėjom rungtynės, bet buvo tokia betvarkė vienu metu aikštelė. Jie ten flopina kiekvieną kartą, griūna po 10 kartų ir okei, ten, nu, skau, tas labai nepatiko. Man kaip komentatoriui irgi įdomu, kurioje dalyje sakot, paleido teisėjai? Trečiam ketvirtį. Minėjot Delininkaitį ir Gecą, bet jie šiaip sunkius tritaškius metė, bent jau dalis iš tų 6-4 buvo žiauriai sunkus metimai, čia ir žaidėjų talento turbūt klausimas, ne tik tai prastos gal jūsų žaidėjų gynybos rezultatas. Ne, aš neturiu omeny tai, kad jie lengvus visiškai tritaškius sumetė, taip Gecas įmetė 2 iš vis, nu tą tokio tolimosios distancijos žaidėjo šalia, bet... Yra prieš rungtynės, kiekvienas žaidėjas gauna scouting reportą. Ir to jeigu scouting reportą mes kreipiam dėmesį, kad jis pavardė Gecevičius, jisai vidutiniškai išmeta 6 kažkiek tai tritaškius ir ten 0,8 dvitaškio, tai mes dedam akcentą, kad nu, mes norim, kad jisai nu, prie tritaškio, jisai padėtų kamuolį ant žemės ir jisai prasiveržimą darytų. Kaip pamenat, prasiveržimą darė ir kuo viskas baigėsi. Tai mes va tokių situacijų norim. Ir čia yra, mes ir kalbam, sėdim prie to vėl, bet tą tokį, nu, tą kaip pažangos tokios, nu, nepadarom tokios, kokios noris. Nes tai čia vėl, nu, rungtynės viskas apie tarkim, 2 tritaškius, apie vieną gerą gynybą, apie vieną puolimą pataikytą metimą. Tai rungtynės tokios ir tai lemia ir mes neturim to tokio pastovumo, vat ir padarom tas klaidas. Čia yra, to labiausiai gaila. Žaidėjai, kad jie dirba gerai, turėjom irgi labai sudėtingą tą savaitę ir keitėm ir treniruočių visą grafiką, nes buvo 4 žaidėjai su roto iškritę ir Marčius ir Metrikis vis dar yra, dar vis lovose guli. Nu, bet nu, visi turim tų problemų ir taip toliau, tai turim už tos komandos draugus išeiti ir atidirbti. Tai nu, man gaila to, kad nu, to darbo įdeda tikrai. Žaidėjai gerai jie dirba ir treniruotėse yra geri žmonės labai ir taip toliau, viskas ok, bet nu, neprašom labai daug. Taip, ir antras dalykas mūsų klaidos. Mes negalim žaisti su 18 klaidų ir kai mūsų žaidėjai padaro 10 iš jų. Tai yra, dažniausiai tai yra kitoj pusė lengvi taškai, kuo jų įmetė, man atrodo, 16 taškų po mūsų klaidų tokių
kas yra jų akcentas mūsų, buvo didžiulis. Ko nenorim leisti, dėja leidom. Bet pataisykit mane, jeigu klystų trenerį, bet ar įmanoma sumažinti klaidų skaičių, galbūt tiesiog žaidėjų, įžaidėjų, playmakerių lygis yra toks, kad, na, neįžaidžia kamulio ir viskas. Ir čia nu, nieko tu gali galvą į sieną daužyti, bet žaidėjai tiesiog yra klystantys krepšininkai. Aš būsiu paskutinis, kuriuo tuo patikėsiu tokiu dalyku. Aš vis tiek tikiu kita tą pusę. Aš tikiu, kad galim. Ir buvo rungtynių, kur tikrai buvo kur kas geresnė ta organizacija ir funkcionavom vėl. Taip, jie yra, nu, tikrai fiziška komanda, kartais tikrai išeina tuo tokiu dydžiu geru, Milleris, Vaitkus, ten Lekūnas, nu, jie perimetrė tikrai turi tą dydį gerą, tokį agresyvumą gerą. Reikia tą pripažinti, čia ne tai, kad čia mes, tik gerai, jie turi. Ir mus ištumė iš tų paprasčiausiai pozicijų, kur mes turim su kamuoliu įeiti į derinį, mes ten, va, kodėl tos klaidos ir gaunam. Apie žaidėjus, dar Tomas Leimanis, antros jo rungtynės, dar daugiau pamatėm ir jūs pamatėt, kokį vaizdą palieka? Man ir treneriams su asistentais, kalbam, palieka tikrai gerą vaizdą. Taip, viskas yra ok, jisai ima tuos dalykus, ką reikia komandai, taip mes turim... Manau, adaptuotis gynyboj su juo žaisdami. Turėdami geresnę rotaciją, turim žaisti daugiau prieš matchupus, prieš priešininkų, ta prasme, prieš žaidėjus, ką nes matėt, nu, Milleris ir jis, nu, yra blogas matchupas ir tą turim labiau reaguoti šiandien, taip, mūsų rotacija nebuvo pati geriausia, bet manau, turim žymiai geriau sureaguoti, kad nesibaigtų tai lengvais taškais jau. Bet jo pasitikėjimas savim atrodo per karštus trykštą, prameta kelis metimus, meta toliau, užtikrintas toks atrodo kūno kalba savim pasitikinčio žmogaus. Tai treneriui patinka ar kartais, okay, gal raminkis truputėlį jau per daug? Ne, tai yra vienas dalykas, kai jisai yra į žaidėjų pozicijoje žaidžia ir šalia yra kiti, nu, tai yra, tu turi to į žaidėjų funkcijas vykdyti. Kai jie žaidžia kartu su žygiu, tai vis tiek norim, kad jisai žaistų ir tas kaip kombinis, kaip ir skoreris. Tai čia du tokie dalykai ir manau yra gerai, kad jisai gali ir vieną ir kitą poziciją. Jis vis tiek kombo yra žaidėjas, kuris gali ir pirmoje ir antroje pozicijoje žaisti. Tos paskutinės pusantros minutės, kai turėjote 10 taškų atsilikimą, jau atrodė paskutinė pertraukėlė ir čia kaip ir nieko nebeįsigelbėsi, bet trūko labai labai nedaug. Kaip pats paskutinės 90 sekundžių vertinat, kas čia įvyko? Manau, suveikė pirmas dalykas, suveikė mūsų presingas, tas toks jau... Kaip, gelbėjimasis, toks vabank gelbėjimasis, presingas, kitas dalykas, Juventusas, nu, per anksti visada yra, nu, kaip ir turi tą situaciją, kokią gal atakuoti, gal ne tą bejonį tokią ir gavosi. Ir aišku, nu, pramesti baudų metimai. Tai, nu, faktas, gal net reikėjo daugiau žaisti su tuo, kad pražangom, bet vis tiek prametė 4 baudas, turėjom šansą, pelnėm tuos taškus ir vėl, nu, gaila, aišku, vėl prametėm tų tokių, sakau, ir Deivis, ir Nojus, tikrai gerų metimų, gerų tritaškių vėl, bet vėl, čia ne apie tai kalba. O Millerio epizodas prieš Leimanį sukėlė daug reakcijų irgi, dėl ko jūs apeliavot? Nuo ko kamuolys išėjo ar dėl pražangos? Aš manau, kad Milleris tikrai baudą darė, nes jie žinojo, jie turėjo 3 komandinės pražangas. Jie turėjo 3 komandinės pražangas ir jo agresyvumas buvo toks, kad jisai agresyviai, nu, darydamas pražangą. Ne, man atrodo. Nesu tikras. Nes jis ten tikrai... Ne komandinės, aš turiu menyti 3 taškus. Aš turiu menyti 3 taškai. Jie bonusė tai buvo, bet jie turėjo 3 taškus, kad jisai darė pražangą, kad pasiūstė mesti baudas. Aš tą turiu menyti. Tu prasme, ne kad bonusė. Apie varžovus dar norisi paklausti. Kur matot Utenos komandos tas problemas? Su jūsų 20 klaidų Juve vis tiek sunkiai iškovoja pergalę. Nemanau, kad čia taktiškai iš mano pusės dabar kalbėti apie juos, kas jie, čia manau, jūs jau trenerių Urbano paklauskite, jisai kažkiek pasipasakos apie savo problemas, kad, aišku, visada yra pasikeitimai komandoje, kai būna žaidėjas išvyksta, kažką vėl, čia tie laikai irgi tokie, na, sakau, viskas irgi. Mes irgi turėjom tą, kaip ir rinktinių langą atrodo,
Ir suplanavę buvom ir gerai, ir atrodo teisingai viską, na, vienas antras COVID atvejis, dar susirgė, ateini septyniesiai treniruoti. Tai toksai, na, darbo tas, na, toksai, ne taip viskas vis tiek turi. Mum trūksta taip tokio, nu, tarkim, įeiti į tą ritmą gerą. Aš manau, Utena irgi yra panašioje irgi situacija, galima sakyti, irgi turėjo žaidėjų traumuotų, kurie grįžo, kažkas išvažiavo, vėl taip persigrupuoti ar būti irgi to, tik tai aišku, to laiko jo yra labai mažai.